Esu Mindaugas Stankus, 6 kartos kalvis, galima sakyti. Esu Martynas Stankus. Esu tikriausiai 6 kartos kalvis, kuom tikrai didžiuojuosi. Aš pats esu kalvis, Stankus Algirdas. Turiu įtarimą, kad bus ir 7 karta. Ir viskas prasidėjo nuo tėvo dirbtuvės, pas tėvo dirbtuvės laik vaikščiodavau. Na taip, nuo mažų dienų aš lampinėjau kalviai. Ir tai buvo tiesiog visiškai neišvengiama būti kalviu. Niekad aš rašiniuose nesu minėjęs, kad noriu būti kosmonautu ar kokiu, ką žinau, milicininku daryti. Visą laiką būdavo kalvis, griežtai. Bet man to niekas nebruko niekada. Dirbdavom, mes eidavom, tarkim, tėvui padėdavom ir kalvę gal išluot, gal kartais ir netgi daugiau ten jam patrukdydavom. Tik tėvo pasiekėjas ir mano tėvas didžiausias mokytojas. Tuom be galo didžiuojas. Aš manau, matydamas, kas vyksta toj erdvėje ir tas visas gyvenimas užbūrė ir iš tikrųjų ir vykdavo taip pat toliau tą savo darbą. Kaip, ta pradžia, ko gero, tokia turėtų ir būti. Kalvystė ir visų amatų kalvis ir visų amatų tėvas. Be kalvystės negalim būti ištverti, suprantu, reiškia, nei instrumentų pasidaryti, nei arklo, šiais laikais bet tradicinis toks kalvystė ir ne iš lengvųjų amatų. Ir patirties, įgūdžių ir sveikatos. Aš kitaip neįsivaizduoju savo gyvenimą be kalvystės, tuo labiau, kad aš esu ne šiaip savo koks nors priplaukėlis kalvis ar kaip tam. Iš karto matosi, nuo ritmo, kaip priėjimas, kaip pats pagarba, kad, reiškia, negalima ant priekalo atsiremti ir pagarba įrankiams turi būti. Taip kaip ir jūreiviui. Negali lipti ant laive, būdamas ant troso, tai yra ant virvės vadinamas, todėl kad nepagarba žmonės rankom čiupinėja. Faktiškai dabar, kaip tu pats ir mokais ir tobulėjai, tai tarkim, ar ką tu be pasiimtum dirbti ir visą laiką, mokiniesi pats dirbdamas ir aišku tobulėjai. Tiesiogiai susiduriu su, tai paveldas, be jokios abejonės, rekonstrukcija, paveldas. Šiuo metu taip jau atsitiko, kad užsiemu ginklais. Ir jie man, gaminant, tikrai suteikia tokį džiaugsmą, greičiausiai kaip profesionalui. Kaip profesionalui, nes rankose laikau vėduoklinį 10 amžiaus kirvį. Šitas kirvis buvo rastas Apuoliai, Skuodo rajone. Šiuo atveju jisai buvo visiškai, jisai dedant į kapą matomai buvo perlenktas. Reikėjo atkurti, reiškia, ir rekonstruoti visą formą. Yra kalviškai užvirinti ašmenys, visas, reiškia, kalviškai užvirinti plieniniai ašmenys, pats korpusas yra minkšto geležies. Tai yra, mano galva, tai yra tikrai absoliuti rekonstrukcija. Yra tekę dirbti, tenka tiksliau daug dirbti su muziejais ir muziejams, tarkim, darome ginklų kopijas ir tikslės ginklų kopijas. Ir ne tik yra, tarkim, kažkokių namų apyvokos daiktų, pavyzdžiui, irgi tokių archeologinių vertybių kažkokių, tarkim, atkurti, kad tai netgi elementarius dalykus kaip durų vyriai. Ir tenka, iš tikrųjų, pavyzdžiui, jeigu darom kalavijus kokius atrestauruojam, atkūrėm, tai darom tas kopijas, tai tenka netgi daryti, imti nuo kalavijus vežti, ten tirti chemiškai, išstudijuoti, iš kokio plieno pagaminta, tada studijuoti, kaip jisai tas buvo pagaminamas, kokia ta technika kalimo, kokia turėjo būti ir po to bandom viską atkartoti. Ta prasme, kalvystė yra šiaip
nežinau, gal aš kaip pats, aš apie save galiu šnekėti, tai aš iš tikrųjų turiu daug išmanyti dalykų. Tai yra, ir staliaus amatą turi išmokėti, ir juvelyro amatą turi išmokti. Aš nesakau, kad tobulai išmokyti, aš turiu žinoti, kaip technologiškai atliekama vienas ir kitas procesas. Labai daug sričių turi žinoti. Ir aišku, matyti ir domėtis daug ko. Su medžio srities, su statybininkais. Čia viskas yra susiję, turi viską papasakoti, tarkim, kaip tvirtinimo detalės, kokios turės būti, kiek jisai ten turės išlaikyti, kaip ką, tarkim, į medį, kaip ten turės susidėti, labai viskas. Ir mes, tarkim, irgi patys labai bendraujam ir su kitais kalviais, ir tenka ir su užsienio kalviais, irgi pasisėmėm patys praktikos, irgi nuvažiuojam, irgi pasitobulinom. Seminarus kažkokius važiuojam irgi kalvystės. Mes ir patys netgi Mažeikiuose rengiame kalvystės meno amatų šventę, tokia yra tradicinė patapusi. Tai elementariškai gali būti ir paprasčiausiai, tai reiškia atkuriamieji darbai, reiškia gali būti tie patys vyriai, tie patys vartai, turėklai, liustros, viskas, kas susiję su kalvystė. Įvairaus periodo, tai gali būti ir baroko periodas, ir gali būti ir tiesiog kažkokie ūkiniai darbai, reiškia. Tarkim, netgi paprasčiausia vedega nukalt yra, reikia turėti vis tiek šiokio tokio išprusimo, kad vardant to, kad jinai būtų ir funkcionali, kad būtų ir meistrui patogu su ja dirbti. Tai čia labai daug dalykų reikia žinoti. Aš kaip čia restauravau Viekšnių Mažeikių rajone, Viekšnių bažnyčios vartus pagrindinius ir vartelius. Nebuvo išlikę, reiškia, tų vartų tvirtinimo elementų, šiuo atveju kablių. Logiškai mąstant, jie negalėjo kažkaip, jie turėjo fiksuotis, be jokios abejonės, negalėjo tabaluoti bet kaip. Turime atsidarius, procesija, tarkim, su velioniu eina laukan iš bažnyčios ir vartai vėjo ten pučiami užsidaro, tai nei šis, nei tas. Tai reiškia, reikėjo atkurti fiksavimą vartus. Jeigu į gerą filmą arba spektaklį, pažiūrėsiu, tau intriguojančiai, suprantu, kaip įsijauti, žiūri. Paskui paklausiu, kas nors paklausiu, o kaip tau, ar ta muzika patiko? Aš kartais pasakau, kad aš anos negirdėjau. Tai gražu. Ir tuo labiau, kokį darbą padarai, jis turi būti dėrėti su gamta, su aplinka, galų galia su pačiu užsakovu, kad jo būtų interesai atsispindėtų, o ne demonstruoti savo kas aš. Pirmasis įspūdis, pamatai, ką reikia daryti. Pavyzdžiui, jeigu su rimtais architektais dirbi, pavyzdžiui, Lietuvos ambasadą tvarkim, Maskvoje. Ir, reiškia, architektas, idėja. Čia, toj vietoj reikėtų kažką tai padaryti, kad nebūtų ir kartu. Ten įsivaizduojat, kad ateitų svečiai ir matytų, kad ten įspūdis patiktų kas nors. Kad būtų kartu ir įtikėta, įtikinama ir kartu, supranti, įspūdis pasiliktų ir dar kad būtų. Tarkim, idealiu atveju, jeigu, tarkim, mano tėvas tai paišo, tai praktiškai yra nieko verti dalykai. Tai yra, nes kaip paišo žmogus, katras žinot, kaip tai turi būti, tai yra visai kitas dalykas. Kitas dalykas, kaip tai daro architektas, kuris nesuvokia, kaip tai turi būti. Dabar iš tikrųjų su meistru kalbėti yra visai kitas reikalas. Su menu jau, kaip su meistru, kai aš su tarkim, dailydė šneku. Kaip su meistru, tai randamės tą kompromisą ir tą teisingą kelią atrandam. Kiekvienas tėvas džiaugtųsi. Kad aš irgi sakau, kad sūnus neišvažiavo į kokią Angliją, į kokią Norvegiją uždarbiauti. Yra amato tvirtinimas, tradicijos. Pažįstu puikiai, suprantu, ir vokiečių kalvystę, ir prancūzų, ir rusų, ir lenkų. Kas yra užkoduota žmoguje? Tas, kad ta lietuvybė yra mums viduje, sieloje.
netgi brėžiniai ir projektai, kurie darau, supratau, reiškia, tos yra grinai turi sąsajų su savo mūsų praeitim, su savo etinė kultūra, tęstinumu. Ir iš tos šiuolaikiškos formos. Ir, reiškia, ir taip pat, ir, kaip matysime eskizuose ar projektuose, yra tie motyvai ir tie patys išlieka. Nu, aš nesu labai daug senas, labai nesu seno amžiaus, bet aš jau sugebu atpažinti, tarkim, tą imlų, reiškia, studentą, nu, galbūt nelabai imlaus, nu, tokių irgi pasitaiko, tiesiog nori ten, čia staigiai kažką, kaip pavyzdžiui būna, ten, užsiėmimai su vaikais, ten kokiais, ateina vaikai, nu, tai ką čia mes maždaug kalsim. Tai visada mes damaskinį kalaviją, geriausiu atveju. Nu, jeigu, ta prasme, arba kalaviją, idealiu atveju damaskinį tada kalaviją. Tai va, nu, bet irgi ne nuo damaskinio kalavijo kalvystė prasideda, tai, tarkim, primityviai užsmailint geležį, nukalt vinį, nuo to bat prasideda kalvystė. Antra vertus, plastiko suvokimas labai svarbus. Labai svarbu yra ten kažkokie skulptūros pagrindai. Natūralu, kalvystė tobulės kažkuria prasme, bet svarbu yra labai nepamiršti to seno. Tos senosios kalviškos technikos, tarkim, tų elementoriškų skylių pradūrimų, kalviško suvirinimo ir visų kitokių elementoriškų kalviškų dalykų, nes na, dabar visokios atsirado ten plazmos, visokie ten suvirinimo mandriausi aparatai. Aš sutinku, kad reikia naudotis šiuolaikiniais pasiekimais. Būtų kvaila nesinaudotais tais dalykais. Nu, bet labai svarbu nepamiršti tų senų mūsų. Manau, kad tikrai Lietuvoje ir buvo, ir yra labai talentingų, labai gerų kalvių ir be jokios abejonės.